Treneri, trečios rungtynės prieš Jonavą šiame sezone, ar galėtume pavadinti jas pačiomis sunkiausiomis? Tai aš manau, bendrai kalbant apie Jonavos komandą, tiek jau prieš rungtynės, kaip ruošėmės, tai yra visiškai kita komanda, visiškai kitas komandos veidas, tai ir ruošėmės, ir komanda patys, sakykime, matė jau prieš rungtynės, ir mes tą akcentavom, ir patys pastebėjo, kad tai visiškai kita komanda, ir sakykime, žaidėjai daug pasikeitimas, matosi visai kitas užsidegimas ir atsidavimas, kovingumas, tam tikrose žinojom, kad nebus lengva. Ir taip ir buvo, sakykime, gal tikrai nežaidėm to futbolio, kurį galbūt ir norėtume, ir galėtume. Buvo gerų atkarpų, kai kontroliavom, kai norėjom taip, kaip turėtume žaisti. Tačiau galbūt labiausiai buvo sunkiausia antram kelny po antro įvarčio, ta visa pabaiga. Jau ir jautės nuovargis ir tam karšti, tai tokios kontrolės nepavyko išlaikyti tokios, kokios norėtume, per daug skubėjom biškį, bet kažkoks įsijungė vis tiek noras išsaugo tą persvarą įvartį ir tada varžovai kažkokių turėjo pavojingų momentų baudos aikštelėj. Bet taip kaip tenai kovojom, atsidavėm iki galo, krisdavom po kamuolį ir panašiai, tai buvo pagirtina ir sveikinu komandos trim taškais. Tokia nedidelė, bet jau pergalinga serija, tai svarbu komandai žiūrint į ateitį? Tai labai svarbu, taip kaip ir praeitos rungtynės buvo pergalė svarbi, tai su kiekviena tu pergalė kažko įdedi į komandą ir pozityvo ir pasitikėjimo, tai kiekvienas, manau, laimėjimas, kiekviena taška yra vis kažkur veda į priekį ir kažkokį duoda patvirtinam linktais tai, ką darai, kažkas gaunasi ir judam teigiamą linkmę tą, kurią norim, tai mums tas labai svarbu. Pirmas kelnys kontroliavote ir toks, futbolė būna tokių, sakykime, grubi klaida ir 0-1, kokios mintys tuomet galbūt pas jūs buvo? Tai ir buvo mintis, kad tu žaidi ir kontroliuoji ir turi viską savo rankose, tačiau taip atsitinka ir reikia tęs toliau, tai gal toks mini nusivylimas tuo metu, bet supranti, kad futbolas susideda iš tokių momentų, iš klaidų, kad realiai tai yra klaidų žaidimas, tai tik tuo metu mes padarėm grubę klaidą, varžovai to pasinaudojo. Tai galbūt toje vietoj buvo labai svarbu, kad pavyko išlyginti iki pertraukos. Tai čia, aš manau, buvo vienas svarbiausių momentų rungtynių. Ir dar vienas momentas, turėjot atlikti priverstinį keitimą pirmame kėlinyje. Ir man tai pasirodė, gal aš ir klystu, gal jūs pasakysi, kad kitas turėjo žaidėjas iš pradžių, taip galvojot, išeiti ne Edvinas Kloniūnas, o po to lyg tai pakeitė sprendimą. Ar tai buvo, ar vis tik tai Edvinas buvo pirmasis pasirinkimas ir kaip matome sėkmingas? Dažniausiai yra tokiose situacijose jau būni viską prieš rungtynės pergalvojęs, jeigu būtų taip, ką darytume, jeigu taip, tai čia buvo irgi paruoštas sprendimas ir į tą vietą buvo du variantai ir tiesiog buvo paprašyta dviejų žaidėjų iš karto daryti apšilimą ir per tą laiką, kol abu du šyla, buvo priimtas galutinis sprendimas pagal dabartinę dinamiką, ko labiau norėtume ir viskas, tai sakykime, gal ne tai, kad dvejojimas, o tiesiog du variantai ir pasirinkau prieš, sakykime, tą, kuris atrodė, kad tuo metu yra tinkamiausias. Ir labai teisingai pasirinkau. Jisai tinkamiausias ir atnešė iki galo vaisių.